Labas vakaras. Pirmiausia, norėjau pasveikinti Pasvalio miestiečius ir mūsų žiūrovus su naujais metais. Atsiprašyti šiek tiek už tą nekokybišką krepšinį šiandieną, ypač turbūt kiek 35-34 minutės, gal taip. Labai prastai, labai nepagavom ritmo šiandien, akivaizdžiai neradom tiek gynyboj, tiek polime. Jeigu dar gynyba, vadinkim, taškų santykių, nedaug buvom praleidę ir po dviejų, ir po trijų kelnių, tai polimas šiandien neveikė ir neradom nei vienos atkarpos tokios bangos, kad galėtumėm užsikabinti, vis tiek mes esame emocinga komanda, žaidžiam greitai, šiandien greičio nebuvo ir šiandien, ta prasme, sunku bėgti, kai varžovai poziciniam žaidimė įmeta, nu, tu išsimetęs iš užribio neužbėgsi greitai ir įsiklampinom į jų žaidimą ir tai jam aišku yra parankiau. Labai gerai, kad nenuleido rankų ir žaidėjai gale visom pastangom stengėsi sumažinti skirtumą. Prie geresnių sprendimų dar gale galėjom turbūt kokius 7-8 gal taškus turėti minus, dabar yra 10, tai vėlgi tai nėra tas nepanaikinamas deficitas, yra daug laiko iki vasario mėnesio atsakomųjų rungtynių ir apie jas jau aišku kalbėsim vėliau, bet dabar yra daug tokių neraminančių dalykų. Emanuelis Samobo kažkaip sunkiai vėlai grįžti, ir kiek dar skučio reiks penktumą? Nežinau, čia nuo Mokbo priklauso, kaip jisai greitai įpras vėl žaisti komandai, žaisti prie sistemos, kurią žaidė prieš traumą, o dabar vėl kažkoksai tai gaunasi jo noras įsivažiuoti ir persistengiant prie sprendimų apie gynybą, vėlgi tai yra jau atskira kalba, tai sunku pasakyti, laiko turbūt reikia, nežaidus čia beveik kelis mėnesius, bet mes jo neturim. Rungtynės dabar veja rungtynės ir žaidžiam šeštadienį su Kėdainiais ir bus svarbios rungtynės mums namie, tai čia reikia ir jam, ir kitiem pasitemti, tai čia nereikia vien tik įžiūrėti. Kartais jūs auklėtiniai bandydavo vidurės veiksmais užbaigti atakas, ar čia susižaidimo stoka, ar kažkokie... Ne, nemanau, kad mes turim tą susižaidę, mes jau kaip ir buvom, atrodo, radę tą bendrą tokį braižą. Taip, yra momentų, kai tau nesiseka užpult komandiškai, tu turi kažkas vis tiek individualiai, bet šiandien priėmimas sprendimų labai atrodo greitoje atakoje, bėgam 4-2, gali prie bonusinės situacijos, prie Lietkabelio 4 pražangų, gali ieškoti tų pražangų, eiti agresyviai, mes nusprendžiam mesti tritaškius, kurių šiandien nepataikėm. Jeigu tai yra rungtynės, kai tu jau labai gerai jauti metimą, būna tokių rungtynių, taip, tai tu greitam polime ieškok tų tritaškių, bet šiai dienai mes turėjom sužaisti kitaip. Ir kažkaip sakau, tos rungtynės praėjo tokios, nu, be vienos bent jau geros bangos, aš nesakau, paskutintas 5-4 minutės tikrai buvo geros, tai yra per tos perėmėm kamuolius, sugebėjom kažkiek tai grįžti rungtynės, bet visų rungtynių metų neradom ir optimalaus penketo, ieškojom ir skirtingų sudėčių, ir skirtingose pozicijose žaidėjus ieškojom nekoks vaizdas, tikrai nekoks, ir tikrai mes patys ne to tikėjomės, ir reikia daryti išvadas. Tau perdegė žaidėjai, ne? Sunku pasakyti, čia tas perdegimas, tai jis turi, tada tu turi griūt, stengtis, nesisek tau kamuolys, išslysti iš rankų ir ten kažkas tokio, bet šiandien buvo daugiau ir apatijos tokios, kad taip atrodė, nežinau, sunku, čia ir mes rūbiniai ir toj treniruotėj turėsim tą išsikalbėti, kodėl kiekvienas pagalvoti, kodėl kiekvienas asmeniškai mes neatsinešim gal 100% tas rungtynės ir reikia tą išsiaiškinti, bet sakau, yra tas momentas, kad dabar po geros bangos negalim po vienų prastesnių rungtynių nuleis galvų, turim vėl grįžti greitai, staigiai, per porą dienų turim grįžti į tą nuotaiką, į tą gerą komandinį žaidimą, kurį rodėm prieš naujus metus. Of course, we are passing through very hard period for the team. We lost the last 3 games very badly and before the game we were satisfied with any win, but we didn't give up. We played very good defense most of the game, and we were up by 19-20 points. And for sure, it's
I'm not satisfied with the final result right now. But important win for us. We show some character. We show that we can play good basketball, and we have to keep working hard. What has changed in your team's performance that you guys went from plus 23 to plus 11? Some bad decision, 2-3 turnovers in a row against the zone press, missed free throws, and then they make some 3+1 shot. They play. They made some 2-1, and that's it. That's happened. Piano is a good team, and for sure they were not satisfied. Also with minus 20, they tried to do something, and they did. But at the end, the most important thing that we won. We saw a lot of emotions during the timeout. What happened there? Yeah, these things happened always, before, now, and will happen. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.